Labą dieną, žiūrovai. Sveiki atvykę į pjūklo 13 epizodą. Blogas skaičius. Bet nes... Susirenomės tu gerai. Nepamenu, ką čia daryti. Galbūt su kastuvu. Nežinau, čia aš bandysiu šitą kastuvą. Žemaitiškai, šiupelį. Gerai, aš čia truputį nepamenu, ką daryti. Ai, atsimenu. Gerai. Mums reikia eiti kažkokį kambarį. Čia. Ir štai dabar čia greit sprogs bomba. Dabar čia kažkur turėtų būti. Turėtų būti fuse. Žinau, kad jis ne kambaryje, kažkur kitur buvo. Gerai, man atrodo laiko yra 3 minutės. Jeigu tiek, labai gerai. Čia mums reikia kodo, kad ten patinu. Aš prie to sykį miriau. Tada pasibaigė epizodas. Netyčia nuleidau žaidimą. Ir taip atsitiko. Tačiau aš ten žinau, ką daryti, tačiau nespėjau sutvarkyti. Va štai fuzas. Radome. Pastumkime tą. Ei, durim, gynai tą pusę. Žin. O, nieko nėra. Labai pas. Neatsimenu, koks tas kodas. Žinau, kad pirmas skaičius 8. Gerai. Taip. Va štai dar ten tą reikia įveikti. Dabar šitą paspaudžiam. Dabar žiūrėkit mano lemiamą kovą. Ir TV3. Ai. Ui. Eik tu šitą šiam dėl per dėžę, jam net neskaudėjo. Kaip jis gali būti toks stiprus, jam aš net nematau. Koks tas kastuvas silpnas. Simkim Joną. Jaunikį Joną. Taip. Gerai. Štai reikia pro čia pažiūrėti. 8, 3, 8. Manau, kad taip. Jie prieita sykį. Jau žiūriu 6 sekundės. Dabar 50. Ir jau pradėjau rašyti kodą. Parašiau 8, tai visą sprogą. Dabar turėtumėm suspėti. Jeigu tikrai toks kodas. Yes, taip, gerai, labai. Kantrybė. O tu... Eik, tu šiek dar kartą. Ir čia... Eik, tu šiek to įsprogsta bomba, o aš net negaliu suspėti to padaryti. Katras pirmesnis. Dvejas. Eik, tu šiek... Kai vienetas. Nagi. O, kelias sekundės beliko. Eik, tu šiek, iš kur tas pino raist? Iš kur? Ką iš čia per nesanui? Iš kur tą raktą reikia įraist? Gerai, dabar žinome kodą. Viskas vyks daug geriau. Net nebereikės ten to užmušti. Gerai, iškart susileisim. Oi, galo geriau. Koks geras jausmas yra susileisti kako. Ir aš nežinau, kodėl prieš tai nuėjome, ne ten, kur reikia. Galbūt mes kažkur čia praleidome. Raktą. Amonijakas. Dažiklis. Levi ginklai. Kol kas vienintelis geras. Buvo Jonas. Ar bet, nežinau kaip jums geriau. Gal aš visą Batmanas. Labai trumpi žodžiai ir negera. Tad mums reikia eiti čia. Duoti raktą. Jis prašo, kad duočiau raktą. Aigi, to raktą, kurį aš turiu savo pilve. Tikriausiai. Gerai, dabar kantrybė. Šitą padarykim. Nu, čia nebūtinas. Va, labai greit. Tačiau čia raktų nėra. Čia reikia atrakinti, čia užrakinti šitos pusės. Laiptai, tu šį dabar jau reikia skubėti. Uždaryti duris. Gerai. Na. Ne. Manau, kad atsidaryt. Gerai, laikas mažėja. Kažin, gal ten tas bomžas irgi turėjo raktų. Taip, dar pakankamai. Gerai, pastumkime šitą.
Čia fiuzas, gerai, greičiau. Manau ir vėl nespėsiu. Man atrodo, kad ten tas žmogus turi raktą. Jeigu šis visas žmogus. Gerai, varom iš karto prie jo, aš taip pasiūkiu Joną. Jaunikį Joną. Ei! O! Dar nori, tik čia. Duosiu, ko tik tu nori. Gerai, ar galim pažiūrėti, ką jis turi? Ne, tu... Ei, tu šiaip mums batai yra. Vis savo, galim skaip bombą susprogo. Vėl nespėjau. Ir vėl nespėjau. Aš nesprantu, iš kurgi reikia tą raktą surasti. Kur jis turi būti? Kas paėmė mano raktą? Viskas galim atsisveikti, mes nespėjom ir vėl. Šitas gaidys netgi neišmėtė. Nieko čia nėra. Čia nieko. Nesąmonė. Tikra nesąmonė, kurgi tas raktas? Net neįsivaizduoju, kurgi jų reikia ieškoti. Žinai, kurgi toks dalykas, kaip raktas galėtų būti padėtas. Gerai, mums dabar tikrai pavyks visas vietas įdėmiai ištikrinsiu. Prieš eidamas ten. Galbūt mes kažkur jį praleidome. Čia nėra. Taip, palaukim, mes ten galim nuėti pradėti. Kas čia? Aitvaras čia. Gerai, stopime. Tų help hype'o. Ai, gimėsiu tas iš čia pasiėm kažkų dalykų. Flashlight, pavyzdžiui. Taigi jie tokie patys. Gerai. Ne šitas. Ne šitas. Ne šitas. Ir ne šitas. Tada kurgi yra tas raktas? Čia galbūt. Kurgi čia? Čia net nėra kur padėti. Gerai, manau, eikim čia. Geras pats. Taip padėjom. Gerai. Dabar turėsim labai daug laiko, nes ten tų gyvimą nebereik, nes aš turėjau pilną. Štai. Gerai, sako kantrybė ir ką man ta kantrybė padės, jeigu aš raktą neturiu. Kažin, raktas, kuris vėt būt. Galim gal pastumti? Ne, nu. Negalim pastumti spintos. Nežinau, galbūt mes kol nors nepatikrinam. Ne, čia užrakinta. Prašau, kad jį išleistum, kam čia išleisti šios. Kurgi tas traktas? Security restrooms ir čia. Du toje vietoj, tačiau čia nieko nėra. Aš žinau, gal raktas padėtas čia ant grindų. Ne. Taip nėra. Vien minutė, dar turim laiko. Pusė. Gerai. Čia nieko nėra. Manau, reikės pažiūrėti internete, kur rasti tą raktą. Bet taigi aš turiu savo pilverą. Galbūt man reikia jį kažkaip išsipjauti. Nors tai nežinau, kaip mes galim išsipjauti raktą iš savo. Jis sako, kad man duoti tą raktą. Tačiau kaip aš turiu duoti tą raktą? Jeigu jis pas mane pilve. O, net nepataikiu. Jau rankos greitas. Tačiau mano ginklas dar greitas. Bent jau stipresnis. Tikrai čia niekur jo nėra. Viskas baigėsi laikas. 25 sekundės. Čia irgi nieko nėra. Grįžti atgal negalim. Viską štai ir vėl numiriam.
Neįsivaizduoju, kur reikia tą raktą. O! Kas čia per nesąmonė? Taigi, aš turėjau susprogti. O aš išgyvenau. Aš nieko nesprantu. Čia nesąmonė. Manau, tai turėjo būti. Nes manau, todėl ir buvo parašyti. Kitiem buvo parašta uždaryti duris, o kitas žodis buvo kantrybė. Tai vat mes turėjom kantrybės, nors durų ir neuždarėm, bet laimėjom. Ne laimėjom, bet vis tiek labai gerai, labai gerai. Džiaugiuosi savimi ir savo sugebėjimu. Štai, išklaužiam. Gražiai pralysim pro sieną. Aišku, dabar reikės vėl toletėje iškoti rakto, kaip visuomet. Štai yra atmata raktą. Palaukit, vieną išsitrauksiu, visi kaip nors iškris. Nežinau kaip, bet vieną išsitraukiu, kiti patys iškrimta. Tai štai ta kita pusė kažkas užrakino duris. Džiksėjus, kas daug? Gerai, mečiai tą požemį. Padarykim šitą, čia nieko nesimato. Požemis man nepatinka. O kas čia per kambarys? Tokio šūno kambarį dar nesumatys. Gerai, kasetė, paklausyk. 911, ko jums... Ko jums reikia? Ai, čia du vienu metu kalbu, kaip aš turiu suprasti. Iš pradžių paėmė jos tėvą, paims kitą būs tavo motiną. Ai, išprievartojat? Nežinau, motina geriau negu tėvas. Nes jeigu su tėvu, tada būsi gėjus. Su motina geriau. Gerai, kur čia dar reikia eiti? Čia kažkokios duris kažkur mačiau buvo. Ai, čia yra duris. Gerai, tu baigai jo. O, kažkas atsirakino. Eik tu šiek čia jau kažkas negerai. Kasečių neskaitysiu, nenoriu aš jų skaityti daug, ten kalbą. Bet reikia paklausyti, la, paklausykim. Gerai, paklausim, galime eit. Ai va, galime eit. Eik, tu šiek čia tas parašas. Ėmė pažiūrėti tą parašą. Tu aišku, kad jis turėjo pradingti nevykėlis kažkoks. Žinau su juo susitikti. Vienas ant vieno po vieno. Būtų geriausia kova mano gyvenime. Ir tai ėmė čia. Raktė. Pažiūrėk į savo tikrą. Koje ar kas tas koje? Ai. Kaip čia taip reikia sudėti viską? Palauk, pažiūrėkim prieš šitą. Gerai, kaipgi. True life kažkas. Ar mums net nereikia, nežinau. Yra štai checkpointas. Manau, šiandien užteks. Jau geresnis epizodas. Iš pačių nesisekė. Dabar jau geriau. Tai viskam atėjant pabaiga. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo.